išgirdę apie žmogaus viršugalvio odos nuėmimą kartu su plaukais, tai yra skalpą, mes iš karto pagalvojame apie indėnus, kurie yra vaizduojami literatūroje ar filmuose. Tačiau skalpą nuiminėdavo ne tik Amerikos žemyno senbuviai, jos plėšdavo ir ankstyvo viduramžių europiečiai, ir azijiečiai, bei afrikiečiai. Skitai senovės iranienų tauta, kalbėjus indoeuropiečių kalba, buvo gerai žinomi skalpuotojai. Šie iš šiaurė nuo juodosios jūros gyvenę žmonės, karuose visada stengiasi nuskalpuoti savo aukas. Tik vadams pristatė priešų galvas, kariai gaudavo užmokestį. O tada jie nudirdavo galvų odą ir ją papuošdavo saprangą ir balnus. Be to, iki europiečių Amerikos žemynų užkariavimo ir jos kolonizavimo, indėnai ne tik kad nežinojo, bet ir nenaudojo šio būdo. Skalpus dažniausiai nuimėdavo irokėzai ir muskogai. Ir tai dažniausiai darydavo ne visi. Skalpo nuėmimas kaip trofėjus, laimėjęs prieš priešininką, buvo naudojamas senų senovėje Eurazijoje. Skalpo nuėmimo lėmė tai, kad europiečių kolonistai gausiai atlygindavo už priešą nužudymą, o skalpas buvo kaip tam įrodymas. Skalpai buvo nuėmimi tiek nuo indėno, tiek nuo europiečių. Svarbu yra tai, kad europiečiai kolonizavę Ameriką kartu atvežė ir geležinius pilius, iki to laiko skalpai nuėmdo cukranendrių atraižų pagalbą. Kai kuriuose valstijose už skalpą mokėdavo net po $100, o tais laikais tai buvo didžiuliai pinigai. Aišku, kario skalpas buvo įvertinęs daug daugiau nei moters, vaiko ar pagyvenusio žmogaus. Tačiau skalpų medžiotojai nesirinkdavo ką nužudyti ir nuimti skalpą, jei tik jiems gerai sumokėdavo. Kaina priklausydavo ir nuo skalpo dydžio. Skalpo nuimumą Šiaurės Amerikoje užsiėmė ne tik indėnai, bet ir europiečiai. Nerimtai indėnai šlikštėdavosi europiečių žiaurumu. Kalbant apie indėnus ir europiečių kolonizavimus, tai yra keletą versijų, kodėl jie nuiminėdavo skalpus. Iš versijų yra tai, kad tai buvo kaip įrodymas, kad priešas tikrai miręs. Kai kada įrodymų buvo pateikimas ar kūno dalis, kojos, rankos, plaštakos ir panašiai. Kita versija yra tai, kad nužudęs priešą ir nuėmęs jo skalpą, gauni magiškos priešo galios. Nes pagal įsitikinimus, visa galia buvo susikaupusi plaukuose. Tačiau ši versija mažai kas tiki. Sekanti versija, kad skalpas tai trofėjus, demonstruodamas jį sulaukė daugiau pagarbos ir pripažinimo iš gentainio. Dažniausiai skalp papuošdavo savo rūmus. Ketvirta versija, kaip ritualas atributas, kur specialaus ritualo atlikimo dėka nužudyto priešo sielą pereidavo nugalėtojai ir tapdavo tarnu. Tai buvo psichologinio poveikio priemonė. Didžiulė kančia, sukeliantis skalpavimas, sėjo baimę. Tačiau indėnų genčių tarpe labiau buvo vertinama ne skalpo nuėmimas, bet kū, prisilietimas prie priešo. Ypatingai vertinama buvo prisiliesti prie dar gyvo priešo kovos metu. Matydami europiečiai, kaip kovos metu indėnai veržėsi prie nukritusių priešo, galvodavo, kad jie nori nuimti skalpą. Tačiau indėnų tikslas buvo surinkti kuo daugiau kū. Tad tyrinėtojai daro išvadą, kad europiečiai perdėtai manė, kad indėnams svarbiausia buvo skalpo nuėmimas priešo. Prasidėjo kolonijiniai karai, europiečiai taip pat ėmė skalpuoti savo aukas. Iš dalies tai buvo atsilyginama žiaurumu į žiaurumą. Iš dalies tai buvo būdas užsidirbti. Patyrė ne vieną indėnų puolimo miestai ir net atskiri verslininkai 17-18 amžiuje siūlė užmokestį už kiekvieną indėno skalpą. Iš to ir galima spręsti, kad posakis laukiniai vakarai atsirado būtent iš čia. Negana to, prancūzai indėnams mokėjo už britų skalpus, o britai už prancūzų. Lygiai taip pat kiršinti ir indėnai, nes vieni palaikė vienus, o kiti kitus. Tuo metu už indėnų vyrų skalpus buvo mokama ir Meksikoje. Tačiau buvo keliama viena sąlyga. Skalpuoti buvo galima tik vyresnius nei 14 metų amžiaus indėnus. Indėnų mūšiuose nuskalpuoti žmonės išgyvendavo retai. Tačiau kai kurios skalpavimo aukos išgyveno. Kartas magi, skalpo neteko, kai dar buvo vaikas. Tačiau išgyveno ir ant likusios odos dalies užsiaugino ilgus plaukus. Išgyveno ir keletas indėnų. Buvo teigiama, kad skalpo neteko kariai turi garbingiausius randus.